Nu ca. Kalėdos ateina. Šiandien aš nekalbu angliškai, šiandien aš kalbu lietuviškai. Nežinau kodėl. Aš esu Kalėdų miestelė. Šiandien aš atrasiu Kalėdus Vilniuje. Atsiprašau, bet mano lietuviškai negaras. Aš blogas vernukas. Eina. Šitas eglutė didelis eglutė. Ir man atrodo garausias eglutė Lietuva. Kur Kalėdos senalį, nežinau. Aš surasiu Kalėdos senalį. Aš žinau, kad yra Kalėdų traukinukas. Ir aš jį surasiu ir pasivaišinėsiu. Bet nežinau, kur traukinukas. Traukinukas! Kur traukinukas į stotelį? Einam! Man labai patinka šitą traukinukas. Traukinės pilnas. Nu tai gal aš palauks į kitą. Kalėdų traukinukas. Kalėdų traukinukas vėl pilnas. Tu turi mokėti už važinėjimą. Tu turi mokėti už važinėjimą. Važinėjimą. Tu turi mokėti už važinėjimą. Važinėjimą. Tu turi mokėti važinėjimą. Tu turi mokėti už važinėjimą traukinukas. Vieną eurą, man atrodo, bet aš neturiu vieną eurą. Šiandien ne traukinukas. For me. Čia kitokia Kalėdų eglė. Bet aš manau, atrodo, šitą eglę gerai naktį. Todėl dabar ne naktį. Atrask tikras Kalėdas. Find the real Christmas. Find the Christmas tree inside of you, my friends. Aš labai atsiprašau, bet aš nesuprantu šitą eglę. Kur Kalėdos senelė? Dingo Kalėdos senelė. Aš noriu paprašyti dovanų. Atvirai, man nelabai patinka šitą Kalėdos eglutį. Bet katedros eglutį. Garausias in Europe. Nu ką, ačiū, ką žiūrite, subscribe ir linksmų Kalėdų visiems, myliu ir iki kito savaitį. Visą gerą.